Penktadienio spalio 12 dienos laidoje akcinė bendrovė Nordic Sugar Kėdainiai bendruomeniai pristatė beveik 30 milijonų litų kainavusias investicijas, betarė cukraus talpyklą ir vandens valymo įrenginius. Daugiakultūrėme centre buvo prisiminta sentikių istorija ir tradicijos. Spalio 5-ąją pirmasis šių metų derliaus cukrus pradėjo byrėti į naująją akcinės bendrovės Nordic Sugar Kėdainiai betarę cukraus talpyklą, kurios statybos buvo pradėtos pernai lapkričio 20 dieną. Iš šio gigantiško objekto pamatus buvo sumontuota 100 tonų plieno konstrukcijų ir 1400 tonų betono, o įrenginių permontavimo įmonė Polinovex 93 sunkvežimiais iš Vengrijos atvežė 2000 tonų metalo konstrukcijų, kurios buvo sumontuotos iš įstatinį. Kėdainių cukraus fabriko direktorius Dainius Sibulskis pasakojo, kad dabar bus sutaupoma apie 4 milijonus litų kiekvienais metais. Betarę cukrų, aišku, mes pagaminam jį betaros, tai po džiavinimo ir atvėsinimo jį transporteriais paduodame į šitą talpyklą ir juostiniais ir vertikaliais elevatoriais transporteriais paduodama į siloso viršų, beriamas žemyn. Taip pat kondicionuojamas, pučiamas sausas oras iš apačios, kad išlaikytų gerą kokybę, sausumą. Ir po šito išimamas per apatinės skiles, voštuvus išpilamas, transporteris, paskui duodamas arba į 1 kg pakavimą, ar 50 kg pakavimą, arba betarių būdu pilamas į cukrovežius ir vežamas gamintojams, tarkim saldainių gamintojams ar kepikloms, kitoms įmonėms, tad nebelieka krūvos darbo, sutaupama ir energija ir kitos sąnaudos. Anksčiau cukrų pakuodavom į didmaišius toninius maišus ir juos šakiniais krautuvais kraudavom sandėliuose, taip pat nuosavose, taip pat ir nuomojamuose sandėliuose, ne tik Kėdainiuose. Tai tekdavo vežioti daug su transportu, daug su šakiniais krautuvais dirbti, daug pakavimo medžiagų sunaudoti, daug žmonių įdarbinti ne remonto laikotarpio, gamybos laikotarpio ir taip pat nuomoti sandėlius. Pastačius šitą betario cukraus talpyklą, bent jau 40 tūkstančių tonų mes šitokį poreikį sumažinam. Akcinės bendrovės Nordic Sugar Kėdainiai generalinis direktorius Jasper Thomasen akcentavo, kad abiejų ir 19 milijonų litų kainavusios talpyklos, kitaip vadinamos silosų, ir 10 milijonų litų kainavusių vandens valymo įrenginių investicijos yra naudingos ir svarbios fabrikui. I think when we look at Kėdainių sugar factory and the sugar production in Lithuania. Mes kai žiūrėjome į ateitį, matėme, kad Kėdainiai turi didžiulį potencialą, tiek iš vartotojų pusės, tiek iš kitų reiškia, kas suinteresuoti yra pusės, ir tam mes investavome, pavyzdžiui, į silosą. Ir labai svarbu cukrų iki pakavimo laikyti atviroje taroje, kaip šiuo atveju silose, dėl ko mes ir investavome būtent į šitą objektą. Investicijos viso atsiejo beveik 20 milijonų, apie 19 milijonų. Sprendimas buvo priimtas pernai ir mes tą objektą, kaip žinot, perkelėme iš kito fabriko iš Vengrijos. Jeigu kalbėti apie silosą, tai pirmiausia išloš mūsų klientai, mūsų pirkėjai cukraus. Jeigu kalbėti apie vandens valymo įrenginį, tai yra susiję ir su fabriko našumo didinimu, kuris, kaip žinote, paskutiniais metais beveik padvigubėjo. Ir čia jau mes turėjome kažką daryti, nes esami valymo įrenginiai, jie nepajėgė išvalyti tiek vandens, kiek mums jau reikia. Ir aišku, investuojant į vandens valymo įrenginius, tai yra taip pat investicijai ir į vietinės bendruomenės poreikius, kad būtų švariau, kad mažiau kvapų būtų. Žodžiu, šita investicija turi ir kitą aspektą, tai ne tik ekonominį, bet ir tą tokį draugišką aplinkai bendruomeniai poveikį. Kėdainių rusų sekmadieninė mokykla kartu su daugiakultūrių centru Lenkų ir Lietuvių bendruomenėmis suorganizavo renginį Sentikiai Lietuvoje, į kurį susirinko šios religijos išpažinėjai iš įvairių Lietuvos miestų. Panevėžio Sentikių religinės bendruomenės dvasininkas Nikolai Vladimirov pasakojo, kad Smetonos laikais Lietuvoje buvo daugiau nei 60 bendruomenių, išsibarščiusių ne tik po miestus, bet ir kaimuose. Tačiau dabar daugiau nei 400 mečių kultūra ir religija yra išsaugoję tik didžiųjų miestų bendruomenės. Mes išvaikėm seną tą religiją, kuri buvo Rusijai iki 17 amžiaus vidurio.
Tada buvo Rusijoje padaryta bažnytinė reforma. Į sentikį yra tie žmonės, kurie nepriėmė tų reformų, tų pakeitimų ir turėjo bėgti tiesiog, bėgti į kitas šalis. Artimiausia buvo čia Lietuva ir Lenkija, ir va, į tą regioną dažniausiai pradėjo Rusijos sentikį bėgti. O reformos buvo padaryti praktiškai visą bažnytinį, pasikeitė praktiškai visas tas tikėjimas ir gėdojimas, ir bažnytiniai liturginiai tekstai buvo pakeisti, ir kaip krikštyti, ir praktiškai visos apeigos. Todėl tie žmonės, kurie nepriėmė tų naujovių, norėjo, kad tas tikėjimas egzistuotų toliau, tie pabėga į Lietuvą. Ir čia, 300 metų čia gyvenam ir, galima sakyti, dar laikomis. Bet sovietiniais laikais, aišku, jau prasidėjo tokie procesai asimiliacijos labai. Žmonės iš vis jau daug kas tą tikėjimą prarado, o su tų tikėjimu ir praktiškai labai dabar sunku atgaivinti, žinot, jau. Todėl, kad tik dėl sentikių dabar mes žinome, kaip gėdojo 400 metrų atgal. Labai daug reikia mokintis, kad išmokti skaityti. Mes pagal senas knygas skaitome bažnyčioje, gėdojame pagal senas knygas. Iš naujo viskas dabar labai sunku. Bet dabar, ačiū Dievui, paskutinis 20 metų jau prasidėjo, kaip sakant, renesansas toks. Nors ir mažai tų žmonių, bet jau ir dabar ir pradėjome ir dvasinės, yra tokia mokyko dvasinė Rygoj, bendra visam pabaigai. Ir ten mes važiuojam, prasideda po truputį atgaivinimas toks. Rusų sekmadieninės mokyklos vadovė Nelė Bosiuk džiaugiasi, kad rusų sentikių draugiška kaiminystė yra bendravimo ir santaikos pavyzdys šio laikiniai visuomeniai. Šis projektas skirtas rusų sentikiams ir draugiškiems jų kaiminystės santykiams su kitomis bendruomenėmis, su lenkais, lietuviais, žydais ir kitais. Tai fenomenalus reiškinys, nes visame pasaulyje išsibarstę sentikiai išsaugojo savo tikėjimą, papročius ir visuomet rasdavo bendrą kalbą su greta gyvenančiomis tautomis. Buvo lojalūs tų šalių bendruomenėms, kuriuose gyveno. Mūsų laikais, kai aplinkui tiek daug nuovargio, neapykantos, sumaišties, kai konfliktuoja ištisos tautos ir net vyksta karai, mes šiuo projektu norime pasakyti, kad jei negalime pakeisti viso pasaulio, būkime geresni ir atidesni bent savo aplinkiniams, toje vietovėje, kur gyvename. Gerbkime vieni kitus, savo kaimynus, draugus ir net priešus, būkime draugiški savo mieste, kaime, savo bendruomenėse. Panašu, kad kėdainiečiams tvarka rūpi tik matomiausiose vietose, pavyzdžiui, istorinėme senamiestyje. Tačiau pakanka pasižvalgyti po kiek nuo šalesnės teritorijas ir pamatysite šiukšlių krūvas. Viena tokių, ko ne pačiame mieste buvęs Rusijos armijos aerodromas. Mūsų namai vos keli kilometrai nuo Kėdainių, tačiau gyvename tarsi pasaulio pakrašty, jau trečia para be elektros, o dabar dar ir važinėti teks duobėtais aplinkeliais. Pirmadienio pavakarė, žiūrėdamas į užtvertą tiltą per Smilgą, neslėpė apmaudo prie miestinio Kėbonių kaimo gyventojas Jonas Mancevičius. Pelėdnagių seniūnijos Saviečių kaime ūkininkų Alfonso ir Vilmanto galinių lauke varžėsi bendrovės Nordic Sugar Kėdainiai iš visos Lietuvos sukviesti cukrinių runkelių augintojai. Šios ir daug kitų temų margame spalio 12-osios laikraštyje Kėdainių mugė. Sužinosite, kaip sekasi tvarkyti per rajoną praūžusios vėtros padarinius, kodėl Siponių kaime kilęs gaisras vadinamas mislingu, kokiais džiaugsmais ir rūpesčiais gyveno krašto sportininkai. Skaitykite Kėdainių mugę, glaustai, aiškiai ir konkrečiai, sužinosite apie šio rajono gyvenimą iš visų pusių. Šeštadienio Kėdainių garso numeris pristato darbščius ir nagingus mūsų kraštiečius. Šiame numeryje kviečiame susipažinti su dvi autorinės batų kolekciją sukūrusių kėdainiečių Žanu Maslausku. Taip pat pirmajame puslapyje įspėjama, kad kaupiamos žaliosios atliekos, kurių nėra kam išvežti. Aktualiųjų puslapyje sužinosite apie naujų objektų cukraus fabrike atidarymą. Išsamė informacija apie įgriuvusį tiltą bei pokyčius Kėdainių autobusų parke.
Taip pat susipažinsite su kūrybiška šetiške Karolina, kuri žavi savo neįliniu pomėgiu – atvirukų siuvinėjimu ant popieriaus. Šį kart su Asta gaminsime patiekalus iš obolių, kuriais pasidalinti mielai sutiko mokykla darželis Obelėlė. Kėdainių garsas – naujausios aktualijos ir kraštiečiams skirta informacija. Panevėžio teatras Menas spalio 26 dieną atvyksta gastrolių į Kėdainių kultūros centrą. 10 valandą kviečia mažuosius žiūrovus į nuotaikingą muzikinį spektaklį Trys paršiukai. 17 valandą suaugusiųjų laukia romantinė komedija Žiema po stalu. Režisierius Rimantas Teresas. Spektaklyje dominuojanti meilės tema yra pati svarbiausia, bet iškelia ir dar vieną opią problemą. Ar gali skirtingų kultūrų žmonės būti kartu, suprasti vieną.